Labą rytą, arba kitaip tariant, labą naktis. Tai va, mes po briefingo papasakoju apie teisėjimą. Tai teisėjimas panašus į masterių, gal labiau į Omano, nes taškus minusuos. Ne, čia treftis FDR to vietinė. Čia viskas kaip ir gerai, biški niuansų dėl padangų. Nes international varžybose, tai yra sekmadienį, leidžia naudoti iki 100, mažiausiai 180 TVI padangas Trivero, tai Zestino Valino yra minkštesnės, o vietinėse varžybose galima naudoti beleką. Tai mes turbūt nusprendėm naudoti visada biški kietesnės, kad prie jų priprasti ir suprasti, kaip jos veikia. Tai, o kvalifikacija bus viena, va, tai irgi įdomu. Tai šiandien kvalifikacija, gaunasi 2 važiavimai, bet užskaitomi tie patys taškai tiek vietinio, tiek international. O daugiau, tai nežinau, apsirašė mašiną, pamiršau vakar diržus susireguliuoti, ką tik diržus susireguliavau. Mindaugas pakeitė į tas kažkokias padangas, tai pasibandysim tas kažkokias padangas, nežinau pavadinimo, žinau, kad yra Kendos ir yra Hanr, tai va, tokios. Nes didžiausia problema dar viena iš tokių, kad konteineris vėlavo atplaukti su Zestino padangom, tai jos dar yra pakeliui ir bus tik tai po keletos dienų. Dar įdomus dalykas, per treniruotės neturėsim pasišildinimo. Tai nežinau, turbūt bus žalia, paburnautinsiu tą gyvatėlį ir tada startuosiu. Vis naujas padangas, vis tiek jas reikia pasišildyti. O priekinės turbūt čia kažkur tiek susišildyti. Nu, įdomiai. Tai va, bet per kvalifikaciją bus šildymo sezoną, tai nors tas džiugina. Taip kad iki ir likiu pažiūrėti, kas čia su kuo valgoma. Kimba? Nu taip. Kažkur biški kimba, kažkur net. Išvalus tai visai gerai, panašiai kaip Daigo Saito greitis, tai tokį sveigį reikia laikyti, tiesiog ten iš to apsisukimo tą įvažiavimą į kitą apsisukimą reikia atgauti. Nu jo, ten reikia greičiau iš pirmo apsisukimo įvažiavimo į antrą, ne? Jo. Noriu naujos mašinos. Šiaip viskas gerai. Pralėkiau kiek aš 3 važiavimus treniruočių. Pradžiai pasibandžiau Kendas, o dabar net nežinau, ką aš čia turiu. Harston, kažkokias padangas. Tai Kendas biški gal geriau. Bet principai ir šitos neblogai, tai šitų biški daugiau turim negu Kendo.
Tai turbūt šiandien kvalą ir viską važiuosiu ant šitų. Tai va, nežinau, šiaip viskas gerai. Šiek tiek jaučiasi po žiemos apsnudimas. Šiokia tokia sienų baimė. Pirmų važiavimų kliudžiau, bet taip švelniai. Nes blogą užėjimą į sieną pasidariau. Tai va, o šiaip nežinau, viskas kaip ir neblogai. Matėm trumpas treniruotės, va, kiek čia po 2 valandos, kokios ne. Padarėm 4 važiavimus, išbandėm 2 padangas, kurias galim naudot, nes pasirodo tą, ką atsivežėm, negalim, nes sužinojom vakare, gavau žinutę, kad Formula Drift 3 padangų turi būti 180, o viską, ką atsivežėm, yra 160. Ryte buvo briefingas, ganėtinai ilgas. フォーミュラドリフトジャパンのルール判定システムについて説明するよ。 Vertinimas yra 35 kampas, 35 linija, 30 stilius. Ir toks įdomus niuansas, kad čia reiškia tai, kad kampų jie daug labai skaičiuoja, 35 šiaip niekur, nei Europoje, nei dabar jau aišku, Formula Driftas Amerikoje kvalifikacijos neturi, neduoda tiek daug taškų už kampą, tai čia toksai labiau, sakyčiau, šou turbūt dėl varianto. Kaip japonišką stilių mėgstu dideliu kampu, atliekos ten pasistatyti, taip toliau. Dar kas keistai, jeigu understyrini arba pabėga priekis, tai už stilių iš karto gauni 0, bet už liniją ir kampą toliau skaičiuoja taškus, tai toks. Čia iš karto turbūt perspėjau dėl pirmo posūkio, nes pasistatymas labai toksai, sakyčiau, ganėtinai pavojingas ir kvailas, nes atvažiuoji, pasistatai į dešinę ir iš karto persimeti į kairę, įvažiuoti į ovalą. Tai toksai su greičiu ir rizikingas ganėtinai, tai ten per porinius bus, manau, labai triki vieta, nes daug kas pasistato, tada persimeta su rankiniu arba stabdosi su rankiniu po persimetimo, tai reikia labai nuspėti šitą. O toliau, trasa ganėtinai paprasti, reikia nupiešti 3 kiaušinius, kaip sakė, 1 ovalas, 2, 3 ir finišuoji. Tai pravažiavom 4 važiavimus. Dabar laukia kvalifikacija ir šiandien diena bus baigta. Šiaip labai panašu į Omano trasą, iš tikrųjų tik tai ovalas vienas, man atrodo, čia mažesnis gauna. Manau, kad jie visi mažesni biški. Visą šį mėnesį ir už 4 etapus turbūt piešim apskritimus visą laiką. Va, taip, tada ten, tada ten, tada va taip, tada taip ir taip ir taip. Tai va tiek, dabar į kvalą. Reikia vairas. Jo, vyk. Bet reikia skysio pasižiūrėti. Pasakysim vienukai. O antram reikės biškiai agresyviau entry pasidaryti tokį, žinai. Į pirmą? Jo, labai atvažiuoti pramiai, žinai. Ne. Na, tipo stiliaus taškų pasirinkti. Jo. Pravažiavom pirmą važiavimą. Prieš kelias minutės žiūrėjau, esam antroji vietoje su 8.5. Kaip ir su Benu šnekėjom, pirmą pasidarėm tokį saugų technišką, bet čia Japonijos stilium nelabai šitas tinka, nes turbūt praradome mažai taškų stilių dėl švelnų pasistatymų ir švelnių persimetimų, nes kur prieš tai važiavo vairuotojas su Nissanu, tai klipinuose buvo ne taip giliai
bet aštresni persimetimai, net palietė sieną, pasitiesino, vėl grįžo ir jisai yra aukščiau. Tai planas yra antru, jeigu norim pasigerinti, tiesiog persimetimus ir pasistatymą pasidaryti agresyvesnį. Galbūt pavyks pakilti dar aukščiau, bet overall ir dabar nėra blogai. Tai esam rytojaus ir poryt žaidime, tai viskas pagal planą. 来看一下 Ben， 刚刚茂跟那个 Yuki 哦，第二阶段跟同伴，哦，半门，好，这角度看起来比较正常一点的，不像茂那么离谱。哇，顶住路线，哇，也是满线。阿鸟，我这个速度快，这个速度很快，也是相当的惊叹的。好 ，S3 用跟他们不一样的路线，走速度快的路线，Ben是速度快的哦。 哇，贴着墙，没有理哦，路线控制相当的精准，相当的精准。好 ，S5 最后这个弯位，一样贴着墙走，第二位就是张山，可以，哇 ，Ben。 Nu va, pasibaigė kvalifikacija. Nuvažiavimo 85 taškai, pritrūko biškį, bent jau taip kaip supratom, už stilių atėmė taškų. Toks vangiai juda šitą mašiną, nežinau, man nesigauna jos agresyvios padaryti. Antrų pasistengiau labiau, tai gavosi 8-8 taškai. Bet vis tiek, mano naujoji geriau veikia ir agresyvesnė. Bet šiaip ir šitą puikiai veikia. O nežinau, ką čia papasakoti. Viskas yra gerai, mes Taivane, šiandien šilta. Naktį sušalom, nes kondicionierius tik tai šaldo, o kambarė 18. Tai va, o šiandien dar mūsų laukia barbecue vakarienė su visais international dalyviais ir brisingas. O toliau rytoj vietinių varžybų sporinių, turbūt taip. Šiaip iki galo dar patys nežinom, nes čia keičiasi ir grafikas, keičiasi viskas. Tai sužinosim rytoj, bet šiaip nuotaikos puikios, kvalifikacija antra vieta, viskas gerai. Paženklintas bamperis, išdaužytas kopas, kaip priklauso, kitaip turbūt aš nemoku. Tai va, ir šiandien tiek žinių turbūt. Jo, ir susitiksim rytoj.